norėčiau pereiti prie kito pranešimo. Tai mūsų konferencijos kaip ir ilgametis spiritus, vienas iš spiritus movens Tomas Kačerauskas. Jisai visą laiką savo straipsniuose, savo pranešimuose gvildena, na, tokius įdomius paradoksus, įdomias prieštaras, kurių mes paprastai plika akimi neišvelgiame, tam reikia gilesnės, filosofinės, dialektinės, kitos įžvalgos. Ir neišimtis yra ir šių metų pranešimas, jis vadinasi kūrybingumo ir ekonominės tvaros prieštaros. Na, tarsi neturėtų čia būti prieštara, tarsi kūrybingumas tą tvarą turėtų kurti, bet, na, va, pažiūrėsim, ką mums Tomas pasakys. Ir įdomus aspektas, kadangi, na, Naglio pranešimas buvo apie sąsajas tarp dalykų, kurie atrodo pakankamai prieštaringi, tai dabar bus Tomo pranešimas apie, na, prieštaras tarp dalykų, kurie atrodo pakankamai susiję. Taigi nekantriai laukiame Tomo pranešimo. Prašau. Taip, labai ačiū, Vyti. Ir aš nieko nedelzamas skubu dalintis, o jūs pasakykit, ar jūs matot. Ar matot mano skaidrės? Matom. Gerai, puiku. Tai mano užduotis dar labiau pasunkėjo po Tomo Sodeikos pranešimo puikaus. Aš kaip visada buvo spėjau žymėtis įvairias nuorodas ir naujus vardus. Tai labai ačiū. Be to, mes dar prieš darant pranešimą dar vieną organizacinį klausimą noriu aptarti. Čia matau, čiatuose yra pageidavimai pranešimų, ar tai skaidrių, pirmiausia, Arvido Matulionio ir dar kažko buvo paprašyta, tai jeigu jūs man atsiūsit ir jeigu jūs sutinkat, tai tiesa, kaip ir jau atsiuntė, tai mes galim tais visais pranešimais pasidalinti Facebook'e, bet bet kokiu atveju visa tai įrašinėjama yra. Tai, kas šiandien vyksta ir vėlgi bus dalinamasi viešai. Žinoma, jūs neprieštaraujate. Tai dabar grįžkim prie mano pranešimo. Tai, na, visi suprantam, kad ekonomikos tema yra labai svarbi, mums labai aktuali ir to liūdėjimas yra tai, kad mes ir prezidentai, ir premjerė turime ekonomistus, ir, na, jeigu kas nors tokią statistiką turi, tai manau, kad absoliuti dauguma mūsų vadovų, ta statistika parodytų, kad absoliuti dauguma mūsų vadovų yra ekonomistai. To priežastis matyti ta, kad žmonės, na, publika sieja ekonomiką su laime, ekonominė gerovė su laime ir į ekonomistus žiūri kaip į stebukladarius, kurie išburs mums laimę. Na, bet mano pranešimas yra ne visai apie tai. Mano pranešimas apie kūrybingumo ir ekonominės tvaros paradoksus. Aš jų 13 pasirinkęs, manau, kad gali būti jų ir daugiau. Ir norėjau kiekvieną iš tų paradoksų aptarti, pašnekėti apie kiekvieną iš jų. Na, kitas burtažodis tai yra ta tvara, angliškai sustainability. Mes matom visam pasaulyje nuvilnyjusią, čia perfrazuojant Tomo Sodeikos cituotus žodžius, nuvilnyjusią tvaros ar sustainability bangą ar vėliava, kai mes vis daugiau kalbam apie tą tvarą, sustainability, sakom, kad gerai, plėtokimės, vystikimės, bet tvariai tą darykime. Na, tai tapo iš tikrųjų jau tokia trivialybė tas žodis. Bet tai gerai, apie viską išėlės, aš tuos... gerai, viskas važiuoja. Apie tuos 13 paradoksų esu sugrupavau į tam tikras grupeles ir taip sakyčiau tematiškai.
ir apie kiekvieną iš jų pašnekėsiu. Na, dažnai mes nesusimastydami išnekam apie tai, kad turim būti kuo labiau kūrybingi ir turim viską kurti tvariai, ar ne, bet na, šiek tiek noriu atkreipdėmėsi būtent į problemas ir prieštarastų dalykų. Tai visų pirma, kalbant bendrais bruožais, na, irgi banalus teiginys yra, kad kūrybinės iniciatyvos teikia konkurencinį pranašumą ekonomikoje. Dažnai tai girdime, bet vis tik, kaip ten bebūtų, kūrybingumas reiškia ir tam tikrą netikrumą galutinio produkto atžvilgiu. Čia galima prisiminti Keivso principą, nežinios principą, jis kalbėjo apie nežinę, na ir tai galima supriešinti vėlgi su žinojimo ta visuomenės konceptu. Keivsas sakė, kad ten, kur kūrybingumas, ten, kur kūrybinės industrijos, tai turime kalbėti apie nežinios principą, nes kūrybingumas suponuoja dvejopą nežinojimą. Tai viena vertus, mes niekada nežinome, kas gims, koks produktas, koks kūrybinis, ne, produktas, koks kūrinys gims, ir niekada nežinome, kaip pasiseks tam kūriniui. Ir manęs neapleidžia įtarimas, kad tie garsiausi atvejai, kaip Van Gogo, galima ir Čiurlionį priskirti, vis tik, na, Čiurlionis tiesa netoks sėkmingas atvejis, nes pasaulyje jis menkai žinoma, bet vėlgi tai galima priskirti komunikacijos brokui. Bet kalbant apie Van Gogą, manęs neapleidžia mintis, kad vis tik Van Gogas po mirties išgarsėjo visiškai atsitiktinai, kažkam sujudinus vandenis ar nuvilnyjus kažkokios mados vėliavai. Tai, žodžiu, mes niekada nežinome ir dėl to kūrinio sėkmės, kokiegi bus to kūrinio sėkmė. Tai kalbant apie tvarumą, kuris sėtina su prognozuojamumu ar ne, apskaičiuojamumu, tai toks tarsi apšvietos palikimas pavėluotas šių laikų, tai mes viską turim apskaičiuoti, suprognozuoti ir numatyti. Tai štai čia tai visai priešingi dalykai, kalbant apie kūrybingumą ir apie tvarumą. Tai nes kūrybingumo atveju mes, tai yra neprognozuojami dalykai, keliais atžvilgiais. Antras dalykas, į kurį verta čia atkreipti dėmesį, kad vis tik kūrybingumas siejasi su destrukcija ir disbalansu, tai yra su pusiausvyros išderinimu. Bet, na, vis tik be to, na, čia galima atskirti tą mikro kreatyvumą ir makro kreatyvumą, negražiai skamba, bet čia pagal analogiją, kaip ekonomistai kalba apie makroekonomiką ir mikroekonomiką, tai kai kalbam apie mikro kreatyvumą, tai turim omeny kažkokio kūrėjo kūrinius, o makro kreatyvumą, tai tokį visuomeninį kūrybingumą. Tai štai be makro kreatyvumo negalimas joks socialinis kismas, įskaitant slinkti nuo žinių visuomenės prie kūrybos visuomenės. Ir kaip ten bebūtų, tas kūrybingumas ar kreatyvumas, jisai yra revoliucingas ir jis ardantis tvarką, destruktuojantis. Na, žinot, ar dekonstruojantis, tai Heideggeris kalbėjo apie destrukciją, Derrida kalbėjo apie dekonstrukciją, manau, kad Derrida savoka susijus su Heideggeriu. Tai gerai, čia nebesigilinu, bet kaip ten bebūtų, tai yra revoliucingi dalykai ir ardantis tvarką ir tuo pačiu ardantis pažeidžiantis tvarumą. Dabar trečias dalykas, jeigu prisiminsime Andersoną ir jo įsivaizduojamą bendryją,
kyla klausimas, ar kaipgi ten, ar kūrybinė klasė, ar net kūrybos visuomenė, ar jį numano, ar jos numano įsivaizduojama bendryje, tai yra kažkokia utopija. Tai kaip ten bebūtų, kūrybos visuomenės nariams reikia tiek atsakomybės, tiek kūrybinių iniciatyvų. Tai klausimas, ar įsivaizduojama bendryje reali, tai yra ne utopinė, ar jį reali, atverdama šias svarbias implikacijas socialiniai. Tai turiuomenė tiek atsakomybė, tiek kūrybinės iniciatyvos. Jeigu kalbam apie tvarumą, tai tos implikacijos savaime neiškyla. Arba jeigu kalbam apie šias implikacijas, tai jos tam tikrą prasme arba tą tvarumo konceptą ir tvarumo tą būvį. Na gerai, dabar pajudėsiu prie kitos grupės, kalbant apie kūrybingumo ir tvarumo tvaros prieštaras, tai būtent socialinis ir kūrybinis kapitalas. Tai, na, tas socialinis kapitalas turi senas ištakas ir daug buvo diskutuota, ypač 20 amžiaus antroji pusėje, Bourdieu daug prie to prisidėjo ir kiti sociologai. Ir kalbama tiek apie teigiamą, tiek apie neigiamą socialinio kapitalo pusę. Na, tai čia dar priminsiu, kad socialinis kapitalas tai kas, tai tie bendrumai, kurie mus sieja ir palaiko, ir kurie numano kažkokius bendrus tikslus ir bendrą raidą. Ir socialinis kapitalas, na, paprastai palaikomas įvairių institucijų, ypač bažnyčios ar ugdymo įstaigų, ar ten istorijos paradigmų, ar panašiai. Tai atrodo, kad socialinė ta tvara yra socialinio kapitalo sėtina su Gemeinschaft, čia Tionizo terminas, aspektas, bet žinoma, Gemeinschaft čia senas vokiškas žodis. Bet kaip ten bebūtų, antai Richardas Florida kalba apie kūrybinį kapitalą, kuris kardinaliai priešinamas socialiniam kapitalui. Florida sako, kad ten, kur yra tie tamprus visuomeniniai ryšiai, tai yra didelio socialinio kapitalo atveju, ten mes neturime kūrybingumo, nes ten susaisyti žmonės, jie nerodo jokių iniciatyvų arba bijo būti nubausti tos socialinės, jie tarsi sukaustyti socialinės tą terpę. Tai Florida labai radikaliai priešina tą kūrybinį kapitalą socialiniam kapitalui. Tai jeigu mes socialinį kapitalą siejame su tvarumu, su tvara, tai kyla klausimas, kaipgi ten dėl tos kūrybinės tvaros, ar tai nėra prieštaravimas savyje, ar tai nėra apvalus kvadratas. Ar apskritai mes galime šnekėti apie tokį daiktą kaip kūrybinė tvara. Tai gerai, čia nebesiplėtodamas pajudėsiu toliau. Penktas paradoksas sietinas su tuo, kad kai kurie mokslininkai gamtinį ir kultūrinį kapitalą traktuoja kaip lygiagrečius, nes jie susiję kultūrinės ir ekonominės vertybės. Na, yra daug tų kapitalo rūšių ir skaitant kultūrinį kapitalą, žinoma, čia visais šiais atvejais mes kalbam perkeltinė prasme, bet matyt, kad galima čia išvelgti Markso vis tik tą Markso koncepcijos visur šešėlius ir Marksas kalbėjo kaip tik neperkeltinė prasme.
Tai, bet čia mes, kai kalbam apie kultūrinį ir gamtinį kapitalą, na, sakom, kad dabar mažinam gamtinį kapitalą, ar ne, eksploatuodami, engdami gamtą, kultūriškai eksploatuodami, ar ne, kultūrai reikia kuro, o kuras naikina, didina ozono skylę ir naikina mus pačius galiausiai. Tai, bet, na ir kultūra nuo pat pradžių, ji, na, ta pradžia, nežinau, kultūra visi žinome, kad tai žemdirbysės terminas, kažkiek Naglis Kardelis apie tai šnekėjo, kad tai kultivavimas žemės, bet jau antikoje, jau Romos laikais, jei neklystu, Ciceronas pirmas apie vartoti tą žodį, perkeltinė prasme, tai yra, na, taip kaip mes dabar suprantam tą kultūrą. Tai čia dar vienas iškyla prieštaravimas tarp to gamtinio ir kalbant apie gamtinį vieną vertus ir apie kultūrinį kapitalą. Tai pajudu toliau, nes neturiu daug laiko. Dabar dar kitus du, šeštą ir septintą paradoksus sugrupavau į vieną grupę ir pavadinau tvarus kūrybingumo aksiologiją. Tai yra kalbama apie vertybės kažkuria prasme. Tai pirmiausia, kai kurie atkreiptinas dėmesys į tai, kad kai kurie mokslininkai teigia, jog siekdami apsaugoti žalią aplinką, žalią gamtą, turime imtis kūrybinių veiksmų. Tačiau, na, visi žinom, kad besąlyginis ir beribis kūrybingumas gali viską sugriauti, visą socialinę, tiek gamtinę sistemą. Na, klasikinis pavyzdys, tai ginklai kaip kūrybingumo produktai, ar ne? Ar masinio naikinimo ginklai ypač. Tai dar vienas paradoksas. Na ir taip pat galima šneikėti apie du požiūrius, apie kultūrcentrisnį požiūrį ir apie ekonomcentrisnį požiūrį, kurie nei vienas, nei kitas neužtikrina tvaros tokios ekologinės perspektyvos. Tai bet kokia atveju yra centrisnis. Ir apskritai, kai kalbam apie tą multiperspektyvumą, tai mus stumia į prieštaravimus. Jeigu mes sakom, samprotavom apie multiperspektyvumą, tai vis tiek mes samprotavom iš vienos perspektyvos. Mes sakom, kad yra daug perspektyvų. Atsiprašau, kolegos, išjunkite mikrofonus, jeigu galite, nes jau nebesigirdi Tomo. Ačiū. Gerai, pajudėsiu toliau. Tai aštuntas ir devintas paradoksai sietini su ūkdymu. Tai nors mokymas ir ūkdymas yra lemtingi tvariai plėtrai, tiek strategijų, kurie, tiek jų vartotojai nėra kūrybiškai ūkdomi. Na, čia mes susiduriam su iš tikrųjų didelė problema. Kaip ugdyti tą kūrybingumą. Pats kūrybingumo ugdymas irgi yra tam tikras prieštaravimas, nes mes ugdom apeliuodami į tradiciją tam tikrą, į tradicijos puoselėjimą, bet kūrybingumas tai yra tradicijos neigimas revoliucingas, tai yra naujų kelių ieškojimas. Tai žodžiu, na ir apsritai, kaip, na, su tuo susidurėm ne tik mokykloj, su tuo susidurėm ir tuose edukaciniuose įvairiuose industrijose, ar ne, edukacinėse industrijose, kur mus moko tapti lyderiais ar kažko panašiai. Tai čia kyla klausimas, jeigu mus visus išmokys tapti lyderiais, tai neliks jokių sekėjų, visi bus lyderiai, tuomet nebus prasmės kalbėti ir apie lyderystę. Tai galiausiai devintas paradoksas,
Na, yra toks, pacituosiu čia Kukuzelą. Ar gali kūrybingumas egzistuoti aprašomoje ir kiekybinėje aplinkos metodologijoje? Kitaip tariant, eina kalba čia apie kiekybinę prieigą, kuri na, mums niekaip neleidžia pamatyti visumos, neleidžia pamatyti taršos masto. Tai ir seka iš mūsų vartojimo kultūros, žodžiu, ir čia dar vieną citatą pateiksiu, kad iš Makliūno specialistas nedaro klaidų, judėdamas link didelio paklydimo iš knygos Kaip suprasti medijas. Tai, žodžiu, eina kalba apie specializuotą ugdymą ir profiliuotą ugdymą ir klausimas, ar kaip mes šitaip ugdydami, kaip apskritai galime vieną vertus kūrybingumą ugdyti, kitą vertus, kaip galima tą puoselėti tvarumą. Gerai, pajudėsiu toliau. Dešimtas paradoksas yra apie kultūros ir natūros skirti, apie tai jau buvau užsiminęs šiek tiek anksčiau. Tai mokslininkai pabrėžia, kad kūrybinės industrijos pagreitina ekonominį augimą. Na, čia kyla klausimas dabar, o kaipgi krizių ir pandemijų atveju, ar kūrybinės industrijos pagreitina, o gal atvirkščiai, kūrybinės industrijos patiria kur kas didesnį kritimą. Na, taip jau buvo 2008 metais. Manau, kad per šią krizę mes dar turim nepakankamai duomenų. Na, bent jau kalbant apie kokias telekomunikacijos bendrovės, žinoma, jos dabar yra, jos tik tai pelno gavo iš šito situacijos. Na, bet klausimas ne tas. Klausimas, ar tai reiškia, kad kūrybinės industrijos prisideda, na, tegu ir netiesiogiai, prie gamtinių išteklių eksploatavimo. Ir kaipgi dėl prieštaros tarp nuolat besiplečiančios kapitalistinės sistemos ir baigtinių pasaulio išteklių. Tai, na, atrodo, kad ir žmogiški, ir gamtiniai ištekliai, juk akivaizdu, kad yra baigtiniai, bet va, ta kapitalistinė sistema, na, aš nenoriu pasirodyti kaip kažkoks antikapitalistas, bet kaip ten bebūtų, va, ir Tomas Sodeika šnekėjo apie tai, tas pelno siekimas, jis yra toks ekstensyvus, na, tiesiog tokia prigimtis, ir manau, kad ir alternatyvos nėra kapitalizmui, bet kaip ten bebūtų, tai veda į prieštaravimą tarp to ekstensyvaus eksploatavimo, net ir kūrybinių industrijų srityje ir tarp gamtos, ar net galima šnekėti apie kitos sferos, ten, tarkim, etinės sferos tvarumą. Tai gerai, pajudėsiu toliau ir 11 ir 12 paradoksai, kai kalbama, kai, na, šitos du paradoksus miniu kalbėdamas apie technologijas ir dinamiškumą, tai pasakai, kurių mokslininkų visuomeniai grėsia pavojai susiję su modernizacijos procesais. Klausimas toks, jei kūrybinės industrijos greitina modernizaciją, ar netgi yra jos rezultatas, ar tai reiškia, kad susidurime su dar didesnėmis rizikomis, susiliejus technologijoms ir kultūrai. Visų pirma, kai sakau rizikos, tai rizikos to tvarumo, tvaros atžvilgiu. Ir galiausiai čia pateiksiu citatą, kalbėdamas apie 12 paradoksą, kad labai sunku užtikrinti tvarią plėtrą kultūrinėse industrijose dėl jų dinamiškumo. Na, čia atskiras klausimas dėl kultūrinės, kuo skiriasi kultūrinės industrijos, kuo skiriasi kūrybinės industrijos, bet čia manau, kad autorius Durzūnas tiesiog plačiai traktavo.
kaip kūrybinės ir kultūrinės. Bet čia vėlgi, jeigu prisiminsim Horkheimerį ir Adorno, tai jie vartojo vienaskaitą kultūrinė industrija ir kalbėjo apie tą industriją labai kritiškai, apeliuodami tai, kad visa tai niveliuoja mūsų matymą ir mąstymą. Ir tas kultūros retransliavimas per masinės komunikacijos priemonės turi daug neigiamų pasekmių, pirmiausia, niveliuodamas mūsų matymą ir mąstymą. Ir galiausiai paskutinis, jau visai prie pabaigos, paskutinis 13 paradoksas apie kūrybinio unikalumo meta klausimus. Tai, na, tai yra bendriausius klausimus, klausimus apie klausimus. Tai kūrybinės industrijos pašauktos suintensyvinti globalią ekonominę sistemą, tačiau jos praranda savo unikalumą ir kūrybiškumą globalios integracijos, kurie apima ne tik ekonominis, bet ir kultūrinius bei politinius aspektus sąlygomis. Tai būtent tai, į ką apeliavo Horkheimeris ir Adorno savo tekste kultūrinė industrija. Šis tekstas yra dalis knygos Apšvietos dialektika. Na ir visiškai jau pabaigoji čia klausimas. Pabaigoji noriu pabrėžti, kad dermė tarp kūrybingumo, ekonominio aktyvumo ir tvaros toli gražu nėra akivaizdi. Priešingai, šio žmogaus intencijų skirtingi aspektai yra labai prieštaringi. Tai ačiū už dėmesį. Tai ačiū Tomui už tokį velnio tuziną paradoksų mums pateiktų, kurie mus verčia susimastyti, kaip sakiau, apie tos dalykus, kurie atrodo palaiko vienas kitą, bet galbūt tarp jų yra tam tikrų gelminių prieštarų.